Sveiki sugrįžę į Dajoną Atako Vybitimą epizodą ir tai jau yra mūsų dvyliktas epizodas. Tai va, sveiki Sveiki. sugrįžę. Jo. Ir kaip mato, Tignas įsigijo naują galvą. Nu jo, operaciją darėm. Jo, teko taip žinot, biški. Bet, nu, bet turėtų būti gerai. Kaip matot pasikeitimus. Jo, kaip matot pasikeitimus ir palaukit, man reikia labai pasikeisti kitą žmogelį. Nes man šitą galvą, žinot. Pamčiu. Ir gerai. Dar daugiau yra, taigi čia yra mūsų... Čia aš pastačiau tokį kaip priestatą tą mūsų smelterį, paaukštinau dar jį tą smelterį, kad vat pridėjau tokių blokų, lavos padariau, kad bėgtų iš karto automatiškai ir pasidėjau taip sudėjimus. Tai va. Ir taip pat pasidarėm enchantment table. Enchantment table. Va, enchantment rūmą, paprasta toks, paprastutis visai. Gerai paslėpė čia Ignas. Tai va. Ok. Ok. Ir šiandien mes darysime ginklus, tai jo. Jo, šiandien darysime ginklus, ginklinės ir, nu, ne tai, kad ginklus, weapons, mato, čia yra deimantiniai, tai mes pasigaminsime žymiai geresnius. Tai va, daiktus, kaip matote, šitam čest esame jau pasiruošę, čia mano daiktai, čia yra daiktai. Ir dar ten viskas nepilnai sušu. Ir čia toliau Airis turi savo susidėt, nu, bet pas man jau viskas padaryta, tai va. Ir aš galbūt jau ir pradėsiu, manau. Tai einam, išskepsim viską iki galo. Tai nereikia. Čia išsmeltina, jeigu ką. Viską. Nu jo, aš kalbu apie tą smeltinimą. Gerai. Tai žodžiu visą tą... Reikia paternų, nes darysios iš karto stauno. Paternai tai bus abiejų, nes jie vienodai būna. Okay. Gerai. Tai tu padarysi paternus? Jo. Ok, tai aš einu įdėti viską smeltinti, ok? Mhm. Ok. Pala, minus, ai. Plius minus, ok. Čia. Bang, pattern. Gerai, yra tool rodas. Ai, ne. Pickaxe heada. Reikės shovel heada. Reikės axe, ne, dabar dar axe'o nesidarysim. Sword blade, ne, white guard, ne, hand guard, ne, crossbar, ne, tubing, ne, ne. Man, ne. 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 Nu, šitą galim prigrėpt. Ok, šitą ne, ok. Šitą jo. Šitą ne. Šitą ne. Šitą ne. Šitą ne. Va, šitą reikės. Ne, reikės šitą blemą ne. Šitą man ne. Šitas irgi. Tai va, dyžam. Šitą ne. Šitą jo. Ok. Jo. Man, man ne. Reikia čia. Pasižiūrėt, kaip jis gaminas, reikia. Ignai nenulūžė vėl. Nu ne, ne man čia nulūžė, ne tos. Ai, nu tada, sorry. Pala, kur čia tas tikas? Čipšiki. Pas mane nėra pašalinių sandų. Mm-mm. Gerai. Ot kaip man lagina. Gerai, karočiai, man atrodo viskas. Ok, tai dabar reikia... Reikia šito. Ne, reikia aliumito. Reikia tai susikept reikia. Ir man atrodo, kad aš nežinau, kaip čia daryti kažką. Ai, gerai. Man atrodo, reikia pirmą aukso įdėti. Tai reikia aukso atsinešti. Ai, nu tai aš dabar įdėjęs tą smeltinį ten visokį tą obsidieną, aliumą ir ironą. Į kur? Į tą. Į čia? Nu. Jo. Šaunolis. Nu, ką galiu pasakyti, galiu paplot net. Ačiū, ačiū. Tu ką tik pusę obsidieno išveistinai? Jezus, aš prikasiu jo. Paima šisą tą goldą. Kur tas tavo, kur dabar tu tą goldą padėjai? Tai duok man tą goldą. Pala man lagina. Atnešu šitą kambarį. Girdim? Mhm. Ok. Imk.
Gavai. Ai, blėt, užsibūginau. Ok, girdim? Jo, už epizodą žadam nusigriauti namą. Bet visą šitą, šitus abudu kambarius palikti. Karoči, kaip čia su tais dabar daryti, man atrodo, reikia pasidaryti paterną čia tokį. Štauno, nedam čia, nedam čia. Stone Hammerheadas. Stone Large plytas. Tada šitas. Jo. Tų Man šiek rodas. tiek sudrop. Ok, per daug biškį dėjau, bet nieko tokio. Gerai, tai mums dabar reikia goldo vieno plyto. Durykis plyto. O tu nenori mano duot man? Ar tu padarysi? Tai aš dabar padarysiu pagrindinius tos, po to tu ten galėsi pats pasidaryti. Tai Ok. dabar tiesiog darau stentą. Girdi? Palauk dabar galvoju, nes na tik primiršau biškį. Fuck. Prisidedam į čestą. Tuoj. Okay. Kurma kaip confusing. Jo. Nu va, čia viskas gražiai auga. Okay. Ai, pala. Pala, pažiūrėsiu dar vieną dalyką. Taip, karoči, taip ir aliumitas. Nu, ne, na, ko. Pala, tada reikia taip daryti. Nu, dabar karoči, goldas. Goldą galim į blokus paversti. Blin, kaip čia žinai. Kur blema mano pikeksas? Aš turiu pikatei. Nu, gerai. Dabar jau to galėsi dėti obsidiano. Bet dar ne dabar. Oi, einam išsimaudyti. Nėra pas mane pašalinių sandų. Nu ne. Aišku. Gerai girdi mane? Ok. Palaži biš. Gerai, tai va. Dabar reikės mums susidėti visą aliumitą Nu. viską. Goldas čia. Gerai, galima uždėti man tą.
Palauk, aš sudėsiu pats. Tu po Okay. to, kai tavo ateis laikas, galėsi ten vystyti savo daiktus. Ir nebėra. Nebėra, nėra. Okei, tada reikia. Man atrodo, aš nežinau, nakui. Man atrodo, taip. Dedam tada aliumo biškį. Ir dar tada šito dedam. Nu, man atrodo, taip. Ką aš žinau, neišeis, tai neišeis. Man ir atrodo, kad taip. Aš nežinau, tai todėl ir negaliu pasakyti nieko. Jo. 3, 6, 9, 12. Jo, tai gerai. O, gerai, tu turėtų viskas lygiai išeidama. Nežinau, karo, čia neišeis, tai neišeis, ką padarysi, bet nors bent hammerį man pasigaminti. Geras dalykas. Ne, šiaip man hammerio nereikia, aš pirmą ką gaminsiu, tai pika. Nes pikas man labiau reikalingas negu hameris, nes aš ten nesikasnį. Šiaip iš tikrųjų. Nors, blemai, dabar neapsisprendžiu. Blin. Pikeksą gal pasidaryt. Jaučiu, pikeksą reikia pasidaryt. Tau pasidarė molten aliumas. Tai palauk, dar neiškepė tas ironas. Ai, Žinau. dar obsidianas neiškepė. Po obsidiano pasidarys molten skakis. Okei, Akim. turiu stone. Tada man reikia aš net nežinau, ar jis gaus ar čia ne, nes aš karo čia net nepasižiūrėjau nieko, toriau nieko. Nu, Kada? jo. Nu, kas bus, tas bus. Neišeis, tai neišeis. Vadinasi, ne man lemta gaminti itemus. Tau. Ir tada dar kas. Ir man atrodo. Kaip čia gaminas tas pikas čia. Nublė, dropė, cenai. Atižiūrė, atižiūrė. Gerai, dar tada reikia pasigaminti. Kuris čia? Pigmblė. Gerai, čia, kur tas iksiukas? Ir tau pasidarė molten iron. Ir dar nepilnai Tai palauk, nu išpiltas. taigi žinau. Obsidianas. Turi molten obsidian, molten iron, molten aluminite. Va, ką tu turi. Pala, Va. aliumitė. Pala. Jo, gerai. Tai tada Gerai. dabar dedam šitų. Ir kaip ir sakiau, na, blėt. Net man neina paspaust. Kročiu, net nesivaizduoju. Arba palauk. Ko tau reikia? Molten aliumą Nu, ar ko? aliumitė, taigi va, yra aliumitė, pats paskutinis. Aliumitė, ingot, 9 ir pala, dar šitą va įdėsiu iškepti. Ir nepasigamins man, aš nesuprantu, kai visą laiką kruoju. Pala, tai gerai, čia greit sugrįšim, ane? Jo, iki. Tai va, grįžom. Grįžom ir jau sužinau, kaip darytis. Tik tais užtruks dabar laiko, kažkodėl labai tas. Bet visų pirma, reikės mums dar goldo biškelį išsikept, kadangi obliamba kiek daug Aš jau alumaito. įdėjau. Jisai reikalauja, tai tikrai daug ir garo čia kažkokias šūdas čia gavus. Pasižiūrėk, 16 alumaito buvo, garo čia. Turim tai? Eik tu savo. Ir jis dar nepat. What the fuck? Molten gold. What the fuck? Kažkokia nesąmonė čia. Ne, goldas tai gerai. Va, alumaitas grįžo, bet kas su juo yra blogai? Aš parnešu. Už sekundės bus. Na tai va, Ar grįžom. trys? Aš jau šiaip pradėjau. Jo. Ir čia dar reikia šitus patternus pasidaryti, va. Tada karočiu taip, jeigu pasidarom. Ir perkeliam alumaitą čia. Ir tada taip darom.
Va, pagaliau. Ok. Tada reikia. Jo, tai aš kadangi darausi pikeksą, tai man reikės alumait. Aš jaučiu trysios alumait pikeksą, jeigu taip įmanoma, aš net neįsivaizduoju. Manau įmanoma. Jeigu įmanoma, tai gerai. Kažkas turbūt buvo subuginę. Ok. Tai va, pasidarau šitą. Įdedu šitą. Apkeičiam alumaitą. Čia. Ir pilam. Karoč. Girdė? Jo. Užpylę. Gerai, nėra pas mane pašalinis vanduo. Kažkas girdis, bet koks jau. Aš. Sorry. Ir tada dar reikia šito. Taip. Einam iki čia. Gerai. Gerai, gerai, gerai. Ir tikimės, kad išeis mums viskas. Ok, dar goldas tada. Pala, alumitė apie kieks gaminsis? Ok, ir tada reikia alumaito. Nu ir pažiūrėsim ar gausis, nežinau iš tikrųjų, aš pirmą kartą gaminu. Gausis taupiai keksas. Nu gal, aš nežinau. Ta prasme, jeigu... Yes! Kas yra? Pasisveikinkit su mano naujų pikeksų. Ir jo pavadinimas bus... Nelaužyk durų. Nelaužyk durų. Ne. Parodysiu pikeksą. Jo, gerai. Ok, tai turiu nelaužyk durų pikeksą. Va čia. Ir dabar reikia mum... pasidaryti taip, kad jisai būtų pastiprintas, belia kaip. Ok, tai... Būtų belia koks aukienė. Kiek jie modifierių galima? Ne, parašyta čia. Nežinau, pas mane nėra pašalinis van. Ne, ir jie modifierių galima 3. Mining level kobalt, oh my god. Iš kobalto pasidarysime pikeksą, tada tai bus awesome. Tai va, žmonės, čia yra awesome. Jeigu iš kobalto padar gausim kobalto nedrė, pasidarysim iš kobalto, tada tai va, šia bus. Susivaizduoti iš kobalto, kaip bus gerai. Gerai, tai dabar man reikia susirašiuoti viską ir pradėti tobulimą, nes dabar pasidariau pikeksą, tai tu dabar gali daryti, va. Tai tu man duok paternus. Gerai, imk paternus, ką žinau, tai tau ką žinau, ką tu gaminsies. Tai ką? Tai, žiūrėk, aš tau viską sudėsiu čia, jeigu jie susidės, ne. Nu, tai atskračius, tikrai, čia blema dar pasiemu šitu. Čia padarau taip ir sudėsiu šaironą čia, vat. Ok, ok. Malimita. Lapis. Okay. Palauk, mano dar ten stafo liko, man atrodo. Dar liko liumaito, tai galiu pasigaminti tada aš dar ir patį hamerį. Manau nieko nereikia. Pala, tavo. Nes mano ten liumaito dar liko. 19, okay. Dar ir tikrai išeis mano hameris. Ok. Ok, ok, ok. Nes man ten ir goldo liko. O okay, kaip tą liumaitą pasigamin? Tai dabar pamiršęs aš. Pa. Ką žinu ten, iš irono ir iš to, ir iš obsidian. Ok. Gerai, tai. O tai Karoč, kur visas kem... mane pašalinių soundų. Ne. Kur visas kem obsidiano? Ar tu įdėjai kept? Pas mane 22 buvo. Ir po to, nežinau, nes mano irgi buvo 20, bet po to jau, kai pasižiūrėjau į čestą, pas mane aš tau galiu atiduot savo 11. Pas mane tik 12 likė, nes man tai obsidian, tai nebereikia, čia tau pasilikti, tau. Nu tai gerai, nes aš žodžiu, aš jau galiu daryti tą. Tai palauk, aš dabar dar, sakau, aš dabar pasidarau dar greitai hamerį, nes man dar ten mano liumaito liko. Ir dar normaliai liko. Tai dar pasigaminsiu, jeigu ką, dar šio vėl, ai, tiesiog kaip noriu greičiau su naujais aitimais, žinai, būtų. Bus fain iš tikrųjų. Jo, ir tu man duosi tos patternus, ne? Jo, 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 kaip pasidarysiu viską. Ok, ok. Gold. Visus gold pattern. Ne, tuos paprastus duosiu. Nors jo, gold. Ir čia mano, vat, patternas liko. Ok. Tada reikia šito goldo. Ok. Čia dar... Kiek mes užteks? Lyg... Nu... 11. Gal iki šito ir užteks, manau. Nes aliumito dar likė. Ką tu dabar daraisi? Tai hamerį noriu pasibaigti. Aišku. Kiek dar liko? Taip pasakysiu. Dabar liko 8. Tai manau gal ir užteks. Tai turėsi piką ir hamerį? Jo. Aišku. Jo.
Blemba, kai šitas ilgai daros. Čia, kad O. neužt... Ai, užteko. Kiek dar liko? Viskas nebeliko. Fakutis. Kiek, kiek Reikia, reikia? reikia dar vieno man tokio, va. Matai, pleito. Daugiau neturi. Palauk. O, myga. Fuck, obsidian. Aluminium. Fuck, fuck, fuck. Jeigu čia likė obsidiano, tai aš jeigu įdėsiu... Palatau liko aliumo 4. Aliumo, bet tai aš ironą įdėsiu tada. Man turėtų įsikept, man atrodo. Aš nežinau, man atrodo, manau įsikeps. Nu, pažiūrėsim, kai jeigu įsikeps. Nes taip tai man paskutinio to reikia ir viskas. Gerai, aš ją pačią pasidedu savo stafą. Mhm, blemba geras pikas. O tu enchantinai? Ne, dar. Dar enchantinus tik tais. Gerai, ir tada... viskas čia šitų nebereikės. Šitie vat paternai. Man dabar jau nereikės. Ir... Kas ir? Kas tavo pikeksų reikės tik šitų. Daug čia. Ai, ačiū. Ten sudėjo, ne? Į apačią, tie tris pikeksui. Ir... Ok, tiek. Ką žinau, daugiau, ką žinau. Čia pato šitus jau sudedu, bet čia į to nebereikės. Aišku. Nu, gerai, paskui pala. Aš hamerį dar gal pasidarysiu. Noriu pažiūrėti, ar įsikėpė limaitas. Lemakai, reikia. Lemakai, gerai, kad yra renewable lava source. Please, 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 įsikėpk, įsikėpk, įsikėpk. Taip man reikia, aš taip įsikėpčiau. Tada būtų... Ausim, tada turėčiau du Manau, daiktus. Pabaigsim ginklus ir... Ir medžių sistemą darysim, kitą episodą gal, jeigu viskas bus gerai. Dar pasirinksim biškeitamą, manau. Ne? Jo. Skanus. Pastam... Pastavė liko 4 aliumo. Tai palauk, jeigu ironas... Kepas ironas dar. Jo. Jeigu viskas bus gerai, jeigu pagal viską tai savo obsidianu jis turėtų susimiksinti. Ne, a. Palauk, gal jis susimiksinti. Molten iron, o. Palauk, tai gal jis susimiksinti. Savo. Ai, tar aliumo tada reikia įdėti. Kiek aš suprantu. Nu, karočiu, tai aš visą įdedu, tu pati ten, jeigu ką tai tada liks. Ok, ok. Nes aliumo dabar tik tais reikia ir viskas, nes obsidianu pagal viską yra, aliumo tik tais po per mažai, dėl to ir jisai gal nesigauna. Nu gal, pas mane nėra pašalinis on. Ne. Kod. Gerai. Nu, tai mes toj grįšim, kai užkaišė okay. Viskas. Tai va, grįžom. Grįžom ir Ignas ir... labai laimingas. Turiu netgi 18 limaito. Tai yra okay, žiauriai awesome. Okei, greičiau reikia daryti, gerai. Ir aš noriu pats eiti daryti greičiau. Yes. Dar turėtų likti tikrai. Dar galbūt net čiovelis išėjęs. Tai geriau svordą darykis. Ai, jo, svordą reiktų. Eik tu savo. Nežinau, jau iškepė tau greičiau pasim. O, gerai. Right. Einam darytis. Ok, Sveik. Tai. Pasirinkam čia. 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 Koks pavadinimas gali būt? Striukių plėštojas. Ne. Pala. Kerta greitai. Ne. Daužytojas. Daužytojas 3000. 3000. Va, daužytojas 3000. Ok, turiu. Ir... dar paskutinį... Nu va, tau pleitas padėsiu, kaip tik va, pleitas. Ok. Ir dar tada man reikia pasikminti, jeigu viskas bus gerai. Jeigu viskas išeis. Jeigu viskas išeina. Nes dar liko man 10 to. Tai šiovelis turėtų... Ne. Svordas turėtų išeit man pagal viską. Au, mirštu. Ok, long swordas arba rapier. Armor pierce, quick strike. Ką darysi? Long sword ar ką? Back pedal. Pala. Damage low. Damage moderate. Pas man nėra pašalinis on. Ne. Good. Damage moderate. Nežinau, ką dabar čia pasiūmin. Damage high. Va. Radau, ko norėčiau. Bet labai daug reikės. Šičia ne. Gerai, radau, ko reikės man. Mhm. Ok, tai pala, pažiūrim, ar turiu aš tų peternų. Kokie čia tie peternai, gal? Kokie ratai?
Lohast. Gerai, kur čia tas mažiukas? Tau liko 10. Žinau, gal išeis. Gal išeis. Ir aš noriu, kad greičiau eit pats gamintis, nes aš jau visą epizodą laukiu. Jo, gerai. Lempa! Pažiūrėkit, kokia lempa! Nieko neprimena. Ai, jo, bet aš neįkėliau, nes antrą Aš kartą ir... dar daug. Kad ten labai juoko buvo daug. Gerai. Dabar reiper, blem. O, Va. nuimsiu mu... Ne, dar nenuimsiu. Bet vat, kaip matot, viskas čia gražiai auga, maisto daug, daug Pala, turim. man reikia dabar tada. Kur? Duok man tuos geltonus, nes dar ten vienas geltonas toks pailgas turi būti geltonas. Palauk. Geltonas, pailgas. Jo. Geltonas toksai, nu, auksinis pailgas. Šitas. Ir toksai, jo, va. Pailgas Okay. toksai. Ir dar man vieno reikės, kuris čia bus. Tai, va. Swordblade, ne? Pažiūrim. Kokie ratai tai? Va, hostublade. Nesi i i ke e e k Swordblade. Nu va, man atrodo šitas. Pas mane nėra pašalinių Ne. sandų. Gerai, kad nėra. O dabar? Ne. Ne. Dabar Gerai. jo. Tai palauk. Gerai. Bet turiu. Šitas. Čia, ne? Ok. Plius minus ok. Šitas čia. Ir tada dar man reikia pasigaminti šitą. Ok. Viską turim, dabar tik tais reikia aukso. Ten išsikept. Kuris bus čia laisva. Šį čia reikia aukso. Šį čia reikia aukso. Viskas yra. Ir tau bus padaryti pattern, ir man bus padaryti pattern. Taip pat nėra čia ko trizniot. Gerai, taip. Aliumitas. Aliumatitas. Čia jau neužteks jaučiu. Kiek dar liko jo? 9. O, nedaug išsinaudoju. Gerai, man reikėjo šito. Jo, nu girdim. Jo, man reikia Gerai, šito. pasakysiu, kaip pas mane bus pašalinių Jo, sandų. gerai. Okay, sorry. Jo, kodėl jis nepildo? Nežinau. Nejaugi vėl susifeilino. Jisai susifeilino. Ne, jisai feilinas. Nu, jisai feilas yra. Gyvenimo. Ne, nu jisai kokie ratai. Multinai. Nu jo, žodžiu, obsidiano čia tik reikia. Kurio mes neturim. Ir man neišeis pasidaryti Nu, svordo. girdi? Jo, gerai, gali eit darytis, nes man neišeis pasidaryti to svordo. Nu, okay. Nes reikia aliumito. Va, yra aliumito. Palauk, ištrauk savo obsidianą. Nes susibugina čia. Aš nesuprantu, kas čia bugina. Tai tau visą laiką buvo tas aliumitas Nu, bet 9. man buginos. Ai, Va, nu ir vėl tada sorry. buginos. Kažkokia Gerai. nesąmonė, man tai rodo, kad pas tave yra to aliumito, Dabar tai tau yra, rodo, man kad nėra. irgi. Bet tai rodo, kad vat, pasidariau aš jį. Dabar rodo 8 jūs, ble. Dabar 9. Va. Ir man jo Dabar. nepadaro. O, padarė. Nu, sakau, buginas jisai čia kažko. Ir ką man dar čia reikia? Tool rod. Davai, padaryk šitą paskutinį. Ir man duosi tą Opa. hamerį, karoči. Opa. Gerai. Šiandien Pasigaminai? ne. Nes nežinau, ko jam čia Šiandien reikia. pas mane kieme vėjuota. Nežinau, ko jam čia reikia. Žodžiu, tai aš galėjau eit pradėt. Jo. Gerai. Pagaliau, pagaliau. Aš nežinau, ko jam čia reikia. Karoči, dabar čia kol išsikeps viskas. Ne, man dar čia gal kažkas yra. Jo. Jo. Ne. Ilgai kepasi. Fuck. Fakutis. Aš įdėjau tik tais obsidianą ir aliumą keptą, ne? Blemba, Lema, pas eičiau. tave karočia. Dar ten mano liumito liko, negaliu be biškį pasinaudoti. Dar greit, man greit pro Gali, neišeit. gali greit. Blemba. Man reikia karočia tos galvelės kitokios biškelio. Va. Šitos galvelės reikia.
kokia galva, ble. Lost. Ir goldeno. Ir. Greičiau. Ko? Pakeisk į molten. Greičiau, greičiau, greičiau. Į tą aliumitą pakeisk. Pakeiti. Nu. Ala. Gerai, gerai, viskas. Jo. Ačiū. Viskas. Okay. Jo, tikėkime dabar veiks, nes jeigu ne, tai karočiu. Molten aliumas man... Uik, tu savo. Pala, ten molten aliumas, aliumitas, ne, turbūt. O pas mane... Ne, tinka, mako. Pala, gal tada. Fuck. Greičiau išsikėpa tegultas. Gal tada man to reikia. Jo, tai galim biškai. Supratau. Kas turi, ha? Supratau, supratau. Va, sword bleed pattern man reikia. Gerai, ant greičio. Ai, žinau, žinau. Einam, aš to ūkį aprodysiu. Einam, einam. What? Ai, nu, what? What the fuck? Tai, kas yra? Va, šito man čia viskus buginasi. Nežinau, palauk, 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 aš greitai taps ir sword, sword, sword. Kur ne, sword, ko čia man buginas? Einam, aš to ūkį aprodysiu. Sword. Spenki. Sword. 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 Knife. Sword. Large. Ai, nu. Gal jie skirtingi? Jo! Jie skirtingi. Nors ne, pala. Ok, ok. Ne, suprantu aš jūsų. O, oh, wow. Ne, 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 man, ne, ne. Nesidarysiu aš, nesidarysiu. What the fuck, molten obsidianas ateik ir čia. Molten aliumas. Molten aliumas, o tai ironą neįdėjai. Ai, nu. Gerai. Ironą tai trūksta. Kepa. O blemo, kiek tu čia obsidiano daug turėjai? Kiek tu turėjai tu obsidiano? 12. Kaip oi, 22, sorry. Ai, nu. Tai tu man galėsi kitą, aš tik tau būčiau išmetęs. Nežinau, karočiu. Man vapščiai nepasikamina tas vardas. Tu nesinervuok. Palauk. Viskus bus. Pas mane nėra pašalinių soundų? Ne. Jei, greikiai. Greikiai. Tai va. Davai, greičiau tegul tas airnas čia užkaist. Ko jis nepasigamina? Visus itemus reikalingus turim. Nebent aliumitas nesigamina čia. Kruočiu, pasigaminsiu tą šūdą. Kokį? Grinai vilemba. Nu gerai, nereikia man tada jo. Dabar pasidėsiu aš čia į čestą savo tą rūžavą daiktus. Vibratorius. Nu bet grinai. Ai. Nu. Gerai, tos įdėk į čestą, nors net vėliau sudėsiu. Gerai. Taip. Taip, gerai. Man reikia varyt kvarco prisikirsto. Tai, eik į nederį. Jo, jo. Nes biškia kvarco. O kam tu tas kvarcas? Nu, tai reikia. Tam, upgrade'ui. Ir mossy stone kur gaut. Mossy stone? Nu, mossy stone. Ką žinau, aš tai nežinau, iš kur gauti. Čiuoju, kad iš mainų gal. Nu, tai bet tai, kad kur jūs plemo ir gaut. Nežinau, ten kartu, gestas, karočiu. Ai, čia kiek ten zombių. Gerai, sutari, karočiu. Gerai, reikia man pikekso. Ir man susirasti reikia kvarco, kuris yra čia. Ir traukiamės kvarco. Kitą epizodą pasidarysiu XP tanką. Nu, kaip sakom, ten pamiršau dabar, kaip jis vadinas. Bet XP tankas. Ir jo. Kaip tas kvartas atro? Ash block. Dar man atro kažkoks kvartas būdavo. Ar ne? Jo. Tai va. Lygtis kažkoks dar būdavo tankas, aš nežinau. Ne, kvarcas. Daugiau, nu, girdėm? Jo, daugiau jokio kvarco nebūdo.
Ne. Ar dar kažkoks būdavo, tas baltas ir dar gal kažkoks Nebūdavo jokio baltas. kvarco. Blemba, čia Gerai, kaip žodžiu, zombi, aš šildarausi. neišeisiu, karoči. Ir pavadinimas bus kirtėjas. What the fuck? Girdi? Kirtėjas. Ne. Bus 3000 Eik tu savo su pavadinimas. kokia didelė galva. Eik tu savo kiek Nu čia ką? varų. Padėk, Turim. padėk. Mirsiu. Jau bėgu, Eik padėk. tu savo kokia didelė galva. Skeletos Australian Minecraft. Ai nu. Pasigaminai. Jo, ir dabar enčiantinu. Greičiau tu, nes aš irgi varysiu enchant. Okay, dabar biškį deimantų užmesim, žinai, čia tam, bet reikalus. Tau. Nu va, vieną deimantą uždėjau. Aš Okay. nedaug kvarcų. Jau viskas baigi? Ir... Ne, dabar Pala, turim aš pats su jum 20 pasižiūrėjau. molotinaliumo, ne? Tai karoči, galim daryti Ai, šitų. kvarcas šarpnės, tai man nereikia šarpnės. Šarpnės galiu dėtis ant ten. Kibrus. Gerai, reikia man tada laps. Laps yra. Rimtai taip ilgai dar. Girdi? Jo. Gerai. Palauk, aš dabar Aš jau pats tai ir apgreidinsiu. hamrį pasidarysiu. Jei. Žinai ką? Hammerį tai aš vėliau pasiugreidinsiu, nes man neužteks. Okay. Turim. Hammeris bus atidėtas, dabar pasinaudosiu kiek. Jo, 171. Karoč. Kas yra? Nice. Kas yra? Ne. Gerai. Karoč, tame esmė, kad Kada žodžiu, aš dabar atsisėdęs? pasidarau hammer ir manau baigsiu epizodą ties čia. Jo, gerai. Bet... Gerai, kur šitas hammeriuga. No, aš Davai, pats tu apgreidinsiu. nenori jau. Ką? Nenori tu ištraukti savo to, karoči. Palauk. Nes aš noriu susikraftinti. Tik tais vienas durability. Ai, nu. Nu gerai, tai tada žodžiu. Manau, baigiam čia epizodą ties čia ir pasibaigsim už kadro mes viską ir sugrįšim Ja. per naują Į epizodą. Tai kitą va. epizodą. Tai va. Tai iki. Iki.